Labas rytas, Delfi portalo skaitytojai ir Delfi TV žiūrovai. Iki pirmojo prezidento turo lieka vis mažiau nei 3 savaitės. Portalas Delfi tęsia kandidatų debatus ir šiandien mūsų studijoje 2 Seimo nariai, kandidatai prezidentus, tai Mindaugas Puidokas ir Naglis Puteikis. Labą rytą. Tai, mėly kandidatai, klausimų ploštelis yra ir pas mane, taip pat klausimus galėsite užduoti ir vienas kitam, taip pat klausimų laukiame ir iš žiūrovų bei klausytojų Delfi LT portale. Tai, ponia Puidokai, pradėkime nuo jūsų. Įsivertinkit save balais, kaip būsimo prezidentą. Kokie jūsų esminiai skirtumai ir pranašumai prieš kitus kandidatus? Na, visų pirma, be abejonės esu vienintelis naujos kartos kandidatas, kuris nebuvo profesionalioje politikoje ir šiuo atveju esu naujas veidas politikoje. Daugiau kandidatų, kurie būtų naujas veidas, iš to 9 nėra. Antras dalykas – kompetencijos, tai tiek su Europos komisijos ekspertų dirbęs, tiek užsienio ir saugumo politikos srityje esu ekspertas. Ir manau, kad tiek mano išsilavinimas, tarptautiniai santykiai ir diplomatija, daktaro laipsnis socialinių mokslų srityje, vadybos ir administravimo kryptyje, ilgas laikas dėstymo tų dalykų, kurie yra tikrai būtini valstybės vadovui. Ir aš manau, kad na, tai yra didelis išskirtinumas, gebėjimas plačiau žvelgti į valstybę, gebėjimas suprasti, ko reikia valstybei, kad jinai judėtų neatsisakydama tradicinių vertybių, bet kartu būtų pakankamai moderni, gyvybinga ir išskirtinė. Tikrai nei vienas kandidatas tokio pobūdžio tiek minčių, tiek vizijų savo programuose nedėsto. Aš tik priminsiu, kad jūs esat Seime jau kelerius metus ir sakyti, kad esat žmogus iš šono, na... Ne iš šono, bet naujas veidas politikoje, tai natūralu, kad na, lyginant su kitų dar kolegų, yra ir daugiau reiškia, vėlgi portfolio, tai reiškia, tikrai gerai, yra ilgiau. Gerai, Puteiki, jūsų, kaip vertintumėt save, kaip būsimo prezidentą ir jūsų stiprybės, pranašumai, esminiai skirtumai prieš kitus kandidatus? Prieš 5 metus kėliau tą patį klausimą, kuris labai Lietuvos elitui politiniam yra nepriimtinas, kodėl jie maskuoja prezidento galės, teikdami, kad neva tai jo pagrindinė ir vos ne vienintelė misija yra užsienio reikalai. Jeigu atsiverčiam 84 konstitucijos straipsnį, mes pamatome, kad tai yra netiesa. Užsienio reikalai yra 1/8 tame straipsnį išvardintų prezidento pareigų. Tai visi kiti yra dalinasi į 2 grupės. Yra teisėsauga, teisingumas teismai ir vidaus ekonomika įtaka pagrindiniam institucijom, kurias lemia kasdienį žmonių gyvenimą per kainas. Tai konkrečiai skiria įvairius vadovus arba Seimo pritarimu arba atvirkštinė tvarka. Tai yra Lietuvos banko vadovas, konkurencijos tarybos vadovas, kainų ir energetinės kontrolės. Komisijos vadovas, ten, kur yra kolektyviniai organai, deleguoja savo atstovus. Mano paminėtos 3 institucijos turi labai svarbią reikšmę, nustatant monopolinės kainas, kurios yra vienas iš pagrindinių išlaidų šaltinių gyventojam. Tai šita dalis visą laiką buvo nutylima, aš prieš 5 metus jie kėliau, bet tada mane visi kiti kandidatai su politologijos apžvalgininkai sutriuškino ir pasistengė parodyti, kad aš neteisus, kad iš tikrųjų prezidento misija sėdėti kaip abrozdėliui, kaip rūpintojėliui ir važinėti tik užsienio išvykas dėl užsienio reikalų. Na, bet dabar, kadangi pagrindinių partijų kandidatai taip pat apie tai pradėjo šiek tiek užuominomis užsiminti, kad, pavyzdžiui, Ingrida Šimonytė paskutiniuose debatuose LRT pasakė tokią tikrai mano galvo auksinę ir lūžio vertą frazę, kad jinai norėtų, ko jinai skiriasi nuo Grybauskaitės, kad jinai norėtų užsiimti taip pat ir vidaus ekonomikos klausimais, tai yra žmonių gerovė. Tai čia yra revoliucija. Tai, jūsų... Aš šitą idėją atvedžiau į politinį gyvenimą. Aš priverčiau kitus kandidatus. Tai suprantu, kad jūsų pranašumą šiuo atveju yra tai, kad jūs kalbat ne tik apie užsienio politiką ir teisėsaugą, bet ir dar kitais. Aš kalbu kitais. Tai, kas parašyta konstitucija ir ką norėjo nutilėti politinis elitas. Gerai, kaip vertina dabartinius valdančiosius ir jų sprendimus? Kokį balą jiems parašytumėt, ponia Puidokai? Žinot, tai priklauso nuo kurios srities sprendimų mes pradėtume. Tai iš tikrųjų yra sričių, kur, pavyzdžiui, tas pats tiesioginių užsienio investicijų pritraukimas, kur tas pavyksta sėkmingai. Ir yra sričių, kalbant apie urėdijų reformą, apie kertamus miškus saugomose teritorijose, apie švietimo reformą, kur vis dar neturime nemokamo mokslo pirmo kurso bakalauro studijų studentams, nors Seime tiek Naglis Puteikis, tiek kiti kolegos balsavo būtent už tokį sprendimą ir kuris turėjo startuoti jau nuo praeitų metų rugsėjo.
padėjo, tai iš tiesų yra sričių, kur tikrai na, viskas buksuoja ir tikrai yra labai daug problemų, bet yra sričių, kur ir pavyko na, padaryti rimtus darbus, pavyko išpildyti bent jau tos pačius pažadus dėl pensijų sugražinimo žmonėms. Aišku, vėlgi galima vertinti tą platesniam kontekste ir matyti, kad taip yra kainų augimas, taip yra augimas komunalinių mokesčių ir ar tas, sakykime, pakelimas iš tiesų kompensuoja tos dalykus, kurie vyksta. Ir manau, kad be abejonės, kol kas esame ta valstybė, kurioje didžiulis skaičius žmonių gyvena žemiau skurdo ribos ir privalome imtis ne kosmetinių, bet rimtų realių reformų. Ir visą laiką buvau frakcijos viduje tas nuoseklus kritikas, kuris stengdavosi pastumėti vyriausybę realiai mokesčių reformai, ne kosmetiniai, kurie imituoja progresyvumą, kai iš tiesų tie, kurie uždirba mažiausiai, gaus truputėlį daugiau, o tie, kurie uždirba daugiausiai, gaus daug daugiau. Tai aš manau, kad tai nesprendžia socialinės atskirties problemą. Ką jūs jiems parašytumėt? Aš manau, kad stiprų šešetą. Stiprų šešetą. Supratau, ponia Puteikė. Septynis. Todėl, kad gerų darbų balansas yra teigiamas. Jie pirmieji Lietuvos istorijoje po 93 metų grįžta prie teisingesnių mokesčių. Grįžta labai simboliškai, sugražina progresyvius nuo beveik visų pajamų, bet labai tenais, sakysim, tie punktai yra labai mažyčiai, bet tai yra vis tiek yra žingsnis. Kitos politinės jėgos po to, kai ateis po jų, galės tą procentinius punktus plėsti ir artėti prie kokios nors Vokietijos progresinių mokesčių modelio. Be didžiulis žingsnis į priekį, čia Lenkų rinkimų akcijos įtaka vaiko pinigai. Tai čia yra du dalykai, kurie vienas ateityje mažins pajamų nelygybę, kitas jau dabar pradeda mažinti, nors ta suma yra tik 50 eurų, bet Lenkijoje jau 100 eurų. Bet vis tiek yra milžiniškas žingsnis, nes Lietuvos politikai iki šiol tiesiog pajamų nelygybės mažinimu nesirūpina. Tiesa, tai Skvernelio vyriausybei nesiseka, pajamų nelygybės indeksas didėja. O kadangi gerbimas kolega čia mane užkabino, tai Mindaugai būkit vienas, bet teisingas, pasakykit, kad jūs balsavote visais socialiniais, ekonominiais mokesčių ir biudžeto klausimais, absoliučiai taip, kaip balsavo premjeras ir jo ministrai. Taip. Aš jūs neužkabinau, aš pastebėjau, kad mes būdami Seime balsavom, kad aš buvau tas kritikas, kuris kritikavo viduje ir be abejonės visą laiką rinkausi balsuodamas palaikyti, balsais, dėl to, kad yra mažesnė blogybė, jūsų balsu, ir, negu kad neturėti jokio pakeitimo. Tai bet jūs nagliai lygiai taip pat vertinate per visus debatus, savau, ne, kad tai ne, yra mažesnė blogybė, negu nebūtų jokio pokyčio. Žmonėm būtų blogiau, jeigu nebūtų jokio pokyčio. Jūs mane užkabinate, man priekaištavo dėl balsavimo, tai pasakykit visiems, iki tam tikro momento buvo idealus Skvernelio ir valstiečių kareivis. Aš buvau neidealus, aš ne tik frakcijos išnekėjau, taip jūs šnekėdavot, aš šnekėjau garsiau, bet aš ir balsuodavau, prieš ir susilaikydavau. Na, jūs niekad nebuvot valstiečių žaliųjų sąjungos kareivis, nes jūs buvot kitos partijos vadovas. Ir bet tai jūs mane priekaištavote. Laukite dėl mano balsavimo, pasižiūrėkite pirmiausiai savo. Tai grįžtant prie esmės... Gerbiamas kur argumentas jūs, nieko jam nebūtų priekaištavau. Grįžtant prie esmės, balansas teigiamas, todėl septynetas, bet jeigu būtų pajamų nelygybės indeksas pradėjęs realiai mažėti, rašyčiau aštuonetą. Gerai, bet jeigu būtumėt išrinktas prezidentu, ką ir kaip keistumėt vyriausybei? Pradėkime jūsų. Jeigu susidarytų dauguma siūlant į kitą premjerą, Skvernelio nesiūlyčiau. Konstitucinio teismo nutarimas rankas suriša prezidentui būsimam ta prasme, kad jeigu Seimo dauguma siūlo tą patį, privalo ir teikti tą patį. Tai dabar neaišku, ar ta dauguma išlieka. Realiai dabar valstiečiai nebeturi daugumos. Tai jeigu bus aplinkybės, teikčiau ne Skvernelį, jeigu dauguma ta pati, konstitucinio teismo tas sprendimas nepalieka išeičių. Kodėl neteiktumėt Saulių Skvernelio? Dėl pajamų nelygybės, jis vis dėlto pradėjęs atnešęs tikrai gerus projektus į pirmos frakcijos posėdžius prieš pusantrų metų, prieš dviejus metus, ten tikrai buvo gyvulių ūkio, tų vadinamų išimčių šalinimas, buvo progresyvumo procentas didesnis, nebuvo sodros pajamų lubų, kurios yra nesant pajamų mokesčiai nuo visų pajamų, progresiniam pajamų mokesčiai nuo visų pajamų, sodros lubos yra dovana turtingiausiam žmonėm. Po 430 eurų turtingiausiam žmonėm, kurie gyvena iš algos, kurie gauna, pavyzdžiui, 8000 eurų. Tai dėja, frakcija ir pati vyriausybė galų galia ir pats Skvernelis palūžo ir vėl, kad tradiciškai, kaip didžiosios partijos likščiol, pasidavė turtingiausių žmonių spaudimui ir atsitraukė nuo pajamų nelygybės mažimo. Gerai, tai premjero neteiktumėt, ką iš ministrų keistumėt ir kaip įveiko dėl?
Kukuraitis, jeigu būtų tokia galimybė, kaip minėjau, tam tikros sąlygos turi susidaryti, jeigu būtų nelygybė, Kukuraitis yra silpnoji grandis šitoj pajamų nelygybės mažinime. Jisai buvo pristatytas kaip Caritas atstovas, bet realybė rodo, kad siautėja privatus didiesiam bankam priklausantis privačių pensijų fondai, siautėja reklamos prasme užpilta Lietuvos žiniasklaida neįmanomais reklamos pinigais, kuriuose juodo ant balto rašoma, kad sodra mokės mažesnės pensijas iš sodros pensijų Lietuvos gyventojų iš 10, 20, 30 metų nepragyvens. Tai yra absoliutinė tiesa, tą teigia beveik visi Lietuvos ekonomistai, kurie yra nepriklausomi arba kurie yra išlaikomi valstybės. Ne? Ta rodo, taip pat patvirtina tarptautinių organizacijų nepriklausomi ekonomistai. Tai yra netiesa ir ministras šiuo konkrečiu atveju leidžia milijardus, skaičiuojant 10 metų laikotarpį, nutekinti į privačių pensijų fondus, kurie neatlygins pensijų, kurios sugrauš infliaciją. Valstybė visada atlygina infliaciją, išskyrus pastarį 15 metų laikotarpį, kai da moka pensijas. Bet dabar jau atlyginsime infliaciją. Kas dar iš ministrų jums tiktų, netiktų? Nu, švietimo ministras atrodo vėl bėga to pačiu Petrauskienės keliu, tai yra vėl remia ministras remia tuos uabus kabutėse, tas biudžetinės įstaigas, kurios valgo neįtikėtinos 10 milijonų eurų, kurie turėtų būti nukreipti mokytojų atlyginimam. Akivaizdu, kad jis vėl ryštingai jas užsistojo iš tas pinigų plovyklas, tai aš manau, kad politikai tikrai suklydo pasirinkti šitą ministrą. Premjeras ir du ministrai. Ir du ministrai. Supratau. Pone Puidokai. Iš tiesų reikia vėlgi matyti, kiek yra premjero kalties, kiek pačių ministrų. Tai šiuo atveju tikrai mes matom visišką nekompetenciją socialinės apsaugos ir darbo srityje. Tai tiek kalbant apie šeimų ir vaikų nesaugumo klausimus, tiek apie tai, kad toje srityje vaiko teisų apsaugoje trūksta 500-600 darbuotojų. Tai iš tikrųjų yra milžiniškas skaičius, o tie, kurie dirba, daug yra tokių, kurie švaistosi su pistoletu, arba yra nacistai kaip ponas Izmailovas. Tai iš tikrųjų mes matom dideles bėdas. Ne tik kalbant apie socialinę nelygybę, bet apie valstybės ašį, tai yra šeimos ir vaikų nesaugumą, kai sprendimai turi svarbus būti priimami, kad tarkim paimti vaiką iš narkomanų šeimos, kuriam grėsia pavojus, vietoj to vaikas paimamas iš tos šeimos, kurioje jam joks pavojus negrėsia ir dėl to yra tiesiog sužalojama vaiko psichika. Tai vienas ministras. Antras ministras, be abejonės, kurio turėtų nelikti, tai yra ponas Šapoka, dėl to, kad jis iš tikrųjų yra to pačio Lietuvos banko produktas arba atstovas vyriausybėje, jeigu norėtume. Tai iš tikrųjų jisai yra tas žmogus, kuris vykdo labai neoliberalią politiką, kuri nėra orientuota į socialinės atskirties mažinimą. Trečias momentas, be abejonės, tai yra užsienio reikalų ministras, nes prezidentui tenka tampriai bendradarbiauti su užsienio reikalų ministru, dėl to, kad daug yra įgaliojimų užsienio politikos srityje, tai ponas Linkevičius yra tas ministras, kuris būtent visose srityse daugiausiai atstovauja Briuseliui arba didžiosioms šalims Europos Sąjungos, bet ne Lietuvai. Tai aš manau, kad Lietuva seniai nusipelno tokio ministro ir tokios užsienio politikos, kurios prioritetas būtų valstybės interesai ir jos žmonių, gyventojų gerbuvis, gerovė. O dabar mes matom ministrą, kuris dažno atveju užsistoja užsienio valstybės arba net užsienio valstybių tarnybų, kaip Norvegijos atveju buvo su Barnevernet sprendimus, bet negina mūsų valstybės piliečių ir paprastų žmonių. Tai leiskite, jūs leidot ponui Puteikiui išsamei atsakyti, aš irgi norėčiau išsamei atsakyti. Tai šiuo atveju kalbant apie poną Linkevičių, tai iš tiesų yra daugybė pavyzdžių, kad tarkim lyginant netgi su netolima kaimynė Lenkija, mes matome situaciją, kad tenai jie elgiasi visiškai priešingai. Iš tikrųjų, tiek jų konsulai, tiek ambasadoriai dirba taip, kad jie atstovauja savo valstybės verslui, savo valstybės žmonėms ir sprendžia jiems iškylančias problemas. Šio aš tikrai dalyko labai pasigendu Lietuvos užsienio reikalų ministerijoje ir jai reikalinga iš esmės pertvarka, esminė pertvarka, nes dabar mes tiesiog esame tokioje situacijoje, kai ant atskirų asmenybių, ambasadorių, kurie tikrai labai stipriai neša savo krūvį ant savo pečių, mes turime vieną kitą ambasadą, kuri veikia gerai. Bet deja, daugelis yra tiesiog tokie formalūs dariniai, kurie net neša nieko gero. Toliau, be abejonės, ponas Karoblis, krašto apsaugos ministras, nes iš tiesų mes matom, kad prie pono Oleko buvo auksiniai šaukštai, prie pono Karoblio dabar vėlgi gali neužilgo iškilti auksiniai pastatai kareivinių. Tai vėlgi mes, jeigu vertinam kainos vidurkį, mes matom, kad už 60 tūkstančių kvadratinių metrų pastatą, jeigu reiškia vieno kvadratinio metro kaina 1000 eurų, tai turėtų kainuoti apie 60 milijonų eurų. Dabar paskeltas konkursas yra gerokai daugiau negu dvigubai didesniai sumai 130 milijonų eurų. Tai aš manau, kad kalbant apie krašto apsaugą, privalo
privalo būti kariuomenės, kalbant apie pirkimus, apie išlaidas, į strateginius pirkimus įtraukta kariuomenės vadovybė, kaip ir visose na, NATO šalyse, nes tai yra labai svarbu, nes kariuomenės vadovybė, kaip ekspertai, jie mato, kiek ir kokios ginkluotės ilgalaikio laikotarpio prasme Lietuvai reikia tam, kad mūsų valstybė turėtų tikslinius pirkimus. Antras kriterijus, kurio neišlaiko vėlgi ministras, mano giliu įsitikinimu, tai yra skaidrumas. Dėl to, kad visuomenė suinteresuota, kad tai būtų. Na, be abejonės, taip pat žemės ūkio sritis, kuri irgi labai šiai dienai buksuoja ir mes turime daugybę problemų, daugybę neiškumų žemės ūkio ministerijoje, kai ūkininkai, mes matom atskiras mūsų žemės ūkio sritis, bet kurią galėtume paimti, ar tai būtų pienininkystė, ar bet kuri kita, tikrai yra gausybė problemų ir tos problemos nėra sprendžiamos. Ir aš manau, kad šios ministerijos vadovas privalo būti šios srities ekspertas, jisai privalo suprasti, na, aš, pavyzdžiui, niekad nesiryščiau eiti žemės ūkio ministro pareigų dėl to, kad suprantu, kad, na, aš nesu tas asmuo, kuris toje srityje turiu pakartamą žinių. Kuriuos jūs keistumėt, kaip yra su premjeru trumpai? Su premjeru trumpai tai vėlgi priklauso nuo to, kokią komandą premjeras matytų, nes premjeras tikrai yra pakankamai ryštingas žmogus ir jeigu jisai norėtų dirbti su rimtais ekspertais, tais ministrais, kurie daro esminį proveržį, jisai tą galėtų daryti, bet dabar jisai yra pasirinkęs dirbti su neoliberalais, su konservatorių remiamais ministrais, kurie na, visiškai nieko su Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos programa neturi. Na, paimkim, kad ir premjero štabo vadovą poną Baką, tai jo pagrindinis patarėjas energetikos klausimais yra konservatorių vienas iš įtakingiausių buvusių energetikos ministrų ponas Sekmokas. Tai vėlgi, tai kokia tai yra permaina? Mes matom daugybę žmonių jo komandoje, kaip ponas Pikžirnis, saugumo politikai, buvo jau konservatorių lygos vadovas. Laikas tikrai ribos ir aš parašysiu kitus klausimus, atsakinėt po pusantros minutės. Komanda, kas sudarytų jūsų komandą, jeigu žimtumėt postą Daukanto aikštėje? Pone Puteikį, pradėkime nuo jūsų. Aš norėčiau pakviesti Raimundą Kuodį, ekonomistą Gruževskį, ekonomistą Romą Lazutką, nes šitie žmonės vieninteliai turbūt, ar politikė Maldeikienė, ketvirta būtų, kurie labai aiškiai ir nuosekliai pastaruosius 10 metų kalba apie tai, kad Lietuvos politinis elitas visiškai nesirūpina vidaus ekonomika, žmonių pajamų didinimu, algų pensijų vidurkiais, infliacijos atlyginimu ir panašiais dalykais. Tai jie iš tikrųjų labai svarbu žmonės ir aš labai... Čia ekonominė pusė. Jo, bet tai yra ne tik ekonominė, iš tikrųjų tai yra ir socialinė pusė. Na, užsienio reikalų linijos, kadangi keisti aš nesiruošiu, aš jai pritariu, skirus išlyga, kad mes pataikaujame Vokietijai ir Prancūzijai, bet šiuo atveju vis tiek tuos pagrindinius patarėjus deleguoja užsienio reikalų ministerija ir jeigu nesikeičia premjeras, dėl, jeigu Seime išsaugo valstiečiai daugumą, tai šitoje vietoje ypatingų kokių pasikeitimų nebūtų. Aš vis dėlto, kadangi žiūriu pačią didžiausią Lietuvos problemą, tai yra emigracija, o į gilių mano įsitikinimų ją sukelia būtent mažo žmonių pajamos, tai 3-4 mano paminėti asmenys, jeigu Maldeikienė nebūtų išrinkta Europarlamentą, tai aš irgi kviesčiau, kokia tai forma dalyvauti patarimuose. Tai šitie 4 asmenys, mano galva, padarytų tą esminį lūžį, tai yra pakeltų algų ir pensijų vidurkį iki kaiminių šalių, kurių ekonominė galia yra lygiai tokia pati kaip ir Lietuvos. Ir jie tada sumažintų, mes visi kartu sumažintume emigraciją. Tai būtų revoliucinis žingsnis. Pone Puidokai. Esu vienintelis kandidatas į Lietuvos Respublikos prezidento postą, kuris siūlo sukurti prezidento visuomeninių patarėjų tarybą. Mes apie tokioj, šiek tiek paliūdavar aš apie komandą noriu išgirsti. Tai vėlgi komanda tokioj taryboj dirbtų geriausi skirtingų Lietuvos sričių ekspertai ir dabar turiu jau komandoje tokius žmonės, kaip profesorius habilituotas daktaras Jonas Kvedaravičius, kuris yra daugybės knygų vadybos srityje autorius, taip pat profesorius Alvydas Raipa, jis yra viešosios politikos strateginio valdymo ekspertas, taip pat profesorius Gediminas Merkys, vėlgi socialiniai mokslai, sociologija labai rimtas ekspertas, taip kad jų yra. Taip pat kviečiau ir reiškia, buvo na, teigiamas atsiliepimas, kalbant apie mano siūlymą šios tarybos iš gerbiamo profesoriaus Vytauto Radžvilo, nes tikrai politikos srityje, manau, jisai yra tas žmogus, kuris turi reikiamus antpečius ir kompetencijas, kad galėti pakreipti mūsų valstybės politinį vairą ta linkme, kad iš tiesų daugiau intelekto būtų pritraukta į
politiką, nes šiai dienai iš tiesų po sąjūdžio, po to, kai iš jo labai daug atsitraukė tokių iškilių asmenybių, kaip gerbiamas Justinas Marcinkevičius ir kiti, iš tiesų to intelekto mūsų politikoje ir politiniam gyvenime yra likę labai mažai ir norėtųsi tą situaciją kardinaliai pakeisti, kad iš tikrųjų tie išmintingiausi šalies žmonės, tokie kaip tas pats minėtas ekonomistas Lazutka, Mundeikis ir kiti, kad iš tikrųjų jų protas tarnautų valstybės gerovei. Supratau, dabar kalbant apie papildomas institucijas greta prezidento, jūs išsakėt tokią nuostatą, pone Puidokai, kokias jas matytumėt ir kodėl jų reikia. Ir paskui jūs, pono Puteikį, vertinti, ar tikrai reikia tų institucijų. Prašau. Na, pirma institucija, apie kurią aš įvardinau, tai iš tikrųjų prezidento patarėjų taryba, aš manau, kad jos tikrai reikia. Antras dalykas, kurio mums reikia ir kurį būtina įkurti, tai dėl to, kad prezidentas teisės ir teisingumo srityje taip pat turi labai plačius įgaliojimus ir Lietuva pagal pasitikėjimo teismais lygmenį, pagal neskaidrumo ir korupcijos lygmenis tikrai, na, lenkia daugybę valstybių. Jūs vardinat visą tai, šalies vadovas turi savo komandoje prezidentūroje, tai yra, na, patarėjai. Leiskite pabaigti. Tai aš siūlau jūs dabar apie institucijas klausę. Tai kalbant apie institucijas, aš siūlau nepriklausomo teisinio ombudsmeno instituciją, į kurį galėtų kreiptis kiekvienas Lietuvos pilietis, jeigu jisai mano, kad teisme priimtas sprendimas buvo nesivadovaujant Lietuvos Respublikos įstatymais. Mes esame ne anglosaksų, ne precedento teisės, bet rašytinės teisės šalis. Ir deja, teismuose, kodėl kaip yra priimami sprendimai, vadovaujamasi teismų susiformavusią praktiką. Ir va šito išdavoje atsiranda tam tikras abrakadabra, per kurį advokatas, turintis geresnę prieigą prie X ar Y teisėjo, sugeba gauti vienam ar kitam klientui palankesnį sprendimą. To neturėtų būti ir tai yra vieša paslaptis daugelyje Lietuvos teismų, daugelyje mūsų šalies miestų, net ir mano gimtam mieste Kaune, deja tenka tik tai labai stipriai apgailestauti, kad žmonių nepasitikėjimas teismais turi rimto pagrindo. Taip kaip yra dabar negali būti. Super. Ir jeigu toks ombudsmenas priims sprendimą, kad sprendimas teisme teisėjo buvo priimtas nesivadovaujant mūsų įstatymais, jis neteks licencijos visam gyvenimui. Trečias, viskas jums tikrai labai stipriai keistis, kaip anglių. Supratau, pone Puteikį, reikės tokių institucijų? Kiek kitaip daryčiau iš dabartinės konstitucijos galimybių ir įstatymų. Tai teismų tarėjus reikia sugražinti, tiesa, ten reikia taisyti konstituciją, bet politinės jėgos baigia susitart. Aš prieš 5 metus buvau vienintelis kandidatas į prezidentus, kuris apie tai kalbėjo. Dabar aš džiaugiuosi, kad ir kitos politinės jėgos pripažįsta, kad geriausia forma kontroliuoti teismus yra visuomenės kontrolė per jų atstovus. Šiuo atveju Europoje tai yra tarėjai, Amerikoje yra prisiekusieji. Dėl kitų dalykų, tai mano galvo efektyvesnis būdas vis dėlto daryti viešais pareiškimais arba posėdžiais iš pradžio uždarais, po to viešais pareiškimais dėl mano minėto Lietuvos bankas, konkurencijos taryba, kainų ir energetinės kontrolės komisija, kitos panašios institucijos, kuriuose prezidentas arba skiria, arba Seimas skiria prezidento teikimu, arba prezidentas skiria dalį narių tokias institucijas, veikti iš pradžio gamybinio pasitarimų formą, panaudosiu tokią frazę, jeigu rezultatų neduoda, tada eiti viešumą. Prezidentas... Tai jūs telktumėt savo prezidentūros komandą, turimą nekurtumėt papildomos tai institucijos. Ne, tai o kam? Tai yra, man atrodo, netgi ir ta komanda, jinaigi parengia tik tai sprendimus ir sprendimais pradėti daryti viešą diskusiją, įtraukia visuomenį, įtraukia Seimą ir ta viešą diskusija duoda visada žymiai geresnį rezultatą negu kitos priemonės. Jeigu diskusija neveikia, pradėti daryti spaudimą, ką, pavyzdžiui, keletą kartų pademonstravo Grybauskaitė, ko nėra anksčiau demonstravę prezidentai. Tas yra galima, jeigu tu teiki pareigūną, tu pagal įstatymą gali Seimui siūlyti ir atšaukti. Supratau, užsienio politiką keistumėte krypti dabar ar ne, pone Puteikį? Viena tik tai krypti keičiau, tai Vokietija leidžia savo nedidinti biudžeto iki rekomenduojamos NATO normos 2%, o iš mūsų, sakysim, mūsų politinis elitas pats iš savęs reikalauja daugiau, negu Trumpas paprašė. Ne? Paprašė 2%, pareikalavo 2%. Mūsų iškiai įsibėgėjo iki 30 metų, pasirašė beveik visos partijos susitarimą 2,5. Kada skaičiuojam nuo procentą gynybos nuo BVP, tai Lietuva savo labiausiai nuskriaudžia, nes mūsų biudžetas yra mažiausiai surinkamas lyginant su BVP, vadinasi perskaičiuojamos biudžeto eilutė
ten gyventojų skaičiaus. Mes dabar esam treti NATO, o kitais metais būsim antri. Tai čia yra nesąmonė, tai ir tai yra sukelta mūsų politinio elito persistengimo. Tai šitą kryptį, vienas dalykas, užsienio kryptį per elito požiūrį reikia keisti, antras dalykas, reikia kartu su Lenkais daryti spaudimą vokiečiam. Tai palaukit. Tai jūs pirmiausia didinkit savo procentą skiriamą gynybai. Antras dalykas, tikrai nepasiduočiau Makrono Europos kariuomenės idėjai, Makrono idėjai, kad reikia atimti veto teisę iš Europos valstybių. Čia vėlgi mūsų politinis elitas nuolaidžiauja. Aš vis dėlto stiprinčiau amerikonišką dedamąją, Jungtinių Amerikos valstybių turiu omeny. Kitaip tariant, Vokietijos, Lenkijos užsienio politika man yra pavyzdys, kelrodis. Ir trumpai dar apie rytų kaimynus. Kokia čia jūsų pozicija yra? Tai nekeiščiau nieko išskyrus retoriką. Nevadinčiau, kaip daro Šimonytė su Skverneliu, Kremliaus santvarkos režimu, nes tai yra absurdas. Vokiečiai nevadina režimu, tiesia dujotiekį, jų tauta, jų gyventojai gauna ekonominę naudą, o mes, reiškia, čia už vokiečius, būdami mažiukai, reiškia, retoriką erzinam kaimynus. Užsienio reikaluose tokia retorika negalima ir šitą retoriką būtina pakeisti. Yra absurdas. Vadinti Kremliaus santvarką režimu. Iš tiesų, pirmiausia, replikuosiu, matosi, kad pono Puteikio patirtis užsienio politikoje yra labai ribota. Na, Lietuva tikrai neturėtų spausti Vokietijos. Pirmas dalykas, ką mes turime daryti, tai mes turime tvarkyti savo kieme, ieškoti kuo daugiau sąjungininkų. Be abejonės, tam, kad tų sąjungininkų būtų daugiau, tai mes privalome turėti kuo daugiau kokybiškų dvišalių santykių. Tai be abejonės, tai yra ir su Lenkija, ir su Latvija, ir su Estija, su Višegrado šalimis. Čekija, Slovakija, Vengrija, netgi ir ta pačia Austrija, kur irgi tradicinėmis vertybėmis pagrįsta politinė valdžia dabar yra ir jaunasis jų lyderis Kurcas iš tikrųjų yra tas žmogus, kuris telkia tą visą, vadinkim, Europos Sąjungos kontekste nesisteminį elitą. Ir iš tiesų Lietuvai yra naudinga, kad Europos Sąjunga būtų ne jungtinės Europos valstijos, tai yra nebūtų daroma priverstinė federalizacija, tai yra Lietuvos tikrai, na, Lietuvai būtų labai didelė grėsmė, kad Europos Sąjunga gali iširti. Mums kaip valstybė yra interesas, kad Europos Sąjunga būtų stipri. Tai jeigu priverstinės federalizacijos nebus, o bus tautų Europa, viena valstybė, vienas balsas, tada akivaizdu, kad ir Lietuva kaip maža valstybė, jos balsas bus girdimas daug geriau. Ir mes privalome savo užsienio politiką modeliuoti taip, kad mes būtume išmintingi savo diplomatiniais ryšiais ir santykiais, gebėtume pritraukti investicijas, gebėtume laviruoti tarp skirtingų galių ir kalbant abejonės apie užsienio politiką, tai mes Jungtinėms Amerikos valstijoms esame naudingi, tiek, kiek gebame jiems padėti, susikalbėti, susitarti su didžiaja mūsų kaimynė. Tai be abejonės, jeigu mes turėsime tokią pačią užsienio politikos liniją, kokią turėjo ponia Grybauskaitė ir ponas Linkevičius, tai yra agresyviausia pasaulyje, pabrėžiu, agresyviausia pasaulyje pozicija Rusijos atžvilgiu, natūralu, kad mes negalėsime būti ta vieta, kuri padeda susitarti, nes Vilniuje niekad nevyks didžiųjų lyderių susitikimai. Noriu atsakyti Mindaugo Puidogo priekaištą, kad aš nepatyręs ir negalima spausti Vokietijos. Vokietija būtina spausti, nebent kolega pritarė Vokietijos santykiams su Rusija tiesiant Nord Streamą. Nord Streamo tiekimas palieka visą Lenkiją, Estiją, Latviją, Lietuvą, Ukrainą palieka su brangesniais energetiniais ištekliais ir šitas brangumas sukelia mažesnės pajamas ir sukelia dar papildomą migracijos bangą. Tai reiškia Mindaugas Puidokas, vadinasi, spėju, pritarė Vokietijos ekonominiam draugavimu. Tai palaukite, reiškia, Lenkai spaudžia Vokietiją dėl to, Jungtinės Amerikos valstijos spaudžia, o mes nespaudžiame. Mes privalome išlaidas gynybai suplakat ir Nord Stream 2. Tai yra du skirtingi dalykai ir neužmirškit, kad Vokietijos kariai yra tie, kurie vadovauja NATO priešakinėms pajėgoms Lietuvoje. Neužmirškime to, kad Vokietija yra ta valstybė, kuri yra valstybė dominuojanti lyderė Europos Sąjungoje. Aš nekalbu, kad turim susitaikyti, bet turim ieškoti sąjungininkų ir su tais sąjungininkais mes privalome spręsti problemas kartu. Jeigu Lietuva vėl nueis, reiškia, į konfrontaciją su Vokietija, kaip pirmoji, kuri atakuoja Vokietiją, be abejonės iš to turėtų daug daugiau žalos pati Lietuva. Mes galime remti Lenkiją, mes galime remti Višegrado poziciją ir kitas šalis, bet nebūti ta, kuri eina ledlaužio smūgį. Ačiū jūsų nuomonės. Kaip vertinat ukrainiečių sprendimą prezidentu išsirinkti komiką aktorių Volodymyrą Zelenskį, ponia Puidokai? Aš vertinu tą sprendimą kaip ir dauguma pasaulio politologų, tai yra balsavimas ne tik už poną Zelenskį, bet balsavimas prieš supuvusį korumpuotą Ukrainos politinį elitą.
politinio elito sistemą, kuri dominavo šalyje daugybę metų ir aš tai matau kaip tą tokį vilties žiburį, kad iš tikrųjų, jeigu ponui Zelenskijui pavyks, Ukraina pradės judėti nuo korumpuotos rytinės valstybės link europietiškos valstybės. Ir aš Ukrainai tikrai nuoširdžiai to linkiu. Ir aš išgirdau Zelenskio žodžius, kuriuos jis ištarė po laimėjimo, kad jisai kreipėsi į visas buvusias Sovietų Sąjungos valstybės ir jų žmonės, kad tas, kas įvyko Ukrainoje, yra realu. Bet jūs įsivaizduojat naujo išrinkto prezidento politiką, na, apie ją žino matyti tik jis pats, nes, na, nei debatuose, nei žiniasklaidai jis jos neatskleidė. Aš suprantu, tai ką jūs sako, tai vis tik buvo balsavimas protesto balsas, tai protesto balsas prieš sistemą, bet aš tiek, kiek teko vis tik man girdėti jo pasisakymu, tai aš suprantu, kad jo politika tikrai bus vakarietiška, kuris sieks, kad Ukraina judėtų vis tik tai progresyvę linkme ir aš iš jauno žmogaus, jauno politiko, tokio pačio beveik amžiaus kaip aš, būtent to ir tikiuosi. Daugiau aktorius ir komikas, jisai yra baigęs teisę ir ekonomiką, tai vat galim kalbėti apie tai. Jūs kaip vernat ir kaip žiūrite tai? Aš pradėsiu nuo terminų. Valinską mes nevadinom komiku. Jis baigęs teisę, jis išdalės šaumenas, ne, bet jis išdalės verslininkas. Ponas Valinskas yra pakankamai turtingas žmogus. Tai Ukrainos masteliu Zelenskis yra milijonierius. O jeigu atkeltumėm į Lietuvą, jis čia įeitų į turtingiausių žmonių dešimtukus. Tai visų pirma, jis yra, nėra komikas, jis net nėra turbūt aktorius. Jis yra pirmiausia verslininkas. Tai jeigu jį vadinam komiku, tada vadinkime Porošenko oligarchu. Arba nevadinkim nei vieno, nei kito tokiais keistais Lietuvos elito mums visiems primetamais būdvardžiais, o vadinkime savo vardais. Ne? Ukrainiečiam nepatiko oligarcho tvarkomi reikalai, nes jis labai daug lėšų nukreipdavo, aš turime ne Porošenką ir savo. Vadinasi, tai, kad jis buvo patriotas, neatsvėrė ukrainiečio akysė jo asmeninio turtėjimo. Zelenskis pademonstravo lūkestį, kad jis neužsimnės asmeninio turtėjimo, jo turtai šimtus kartų mažesni negu Porošenkos. O kryptis, kurias jisai brėžė, daugiau mažiau nujaučiame, kad atitinka plius minus tai, ką daro. Reiškia, išsirinko tiesiog žmogų, kuris jų galva dirbs ukrainiečiams eiliniams, o nedirbs savo asmeniškai. Beje, Valinskas yra padaręs jame labai gerų dalykų, čia aišku, ne ta laida, kur galima pasakyti, bet jis taip pat yra atlikęs visuomenei labai naudingų dalykų. Pavyzdžiui, padarė Seimo narių kanceliarinės išlaidas, sumažino 7 kartus ir padarė atsiskaitytinas. Niekas apie tai nesako. Aš tikiu, kad Zelenskis eis Valinsko keliu. Tai yra atlikinės gerus darbus ir jo politinis elitas nebesukirtinės. Ne, tai Valinska sukirtinėjo Grybauskaitę ir politinis elitas, reiškia. Tai Zelenskis, aš manau, šiandien šitų dalykų. Pirmasis užsienio vizitas, kur ir kodėl? Į Lenkiją, siekiant palaikyti Lenkijos politiką užsienio reikalų ir Lenkijos iniciatyvą įsteigti amerikiečių Jungtinių Amerikos valstybių karinę bazę arčiau Lietuvos sienos. Nes žinant Rusijos politikos istoriją ir galima nuspėti ateitį, pasikeitus Putinui Rusijos kryptis nesikeis, liks panaši, Rusija skaitosi su tom šalim, kurios turi jėgą, amerikiečių karinė bazė su dideliu skaičium kareivių nerotuojamu, kaip dabar yra mūsų batalionai. Reiškia, tai yra labai rimtas atgrasimo dalykas ir aš netikiu, kad tarptautiniai susitarimai už kulisiniai ir atviri leistų tokią bazę nuolatinę padaryti Lietuvos ar Latvijos ar Estijos teritorijai. Vadinasi, tai yra labai rimtas. Kodėl leistų? Mesgi matome užsienio reikalų politikos niuansus. Ne? Pavyzdžiui, žurnalisto nužudimą Jungtinės Amerikos valstijos Turkijoje netaiko sankcijų Saudo Arabijos santvarkai, kurią šiuo atveju galima būtų ir pavadinti režimu. Ir nevadina niekas jos režimu. Taigi, užsienio reikalos yra subtilybė, apie kurias yra labai gerai aprašęs savo knygose Bžezinskis. Tai būkime realistai šiuo atveju. Ne? Aš manau, kad Lenkų planas yra realus. Jeigu jis bus įgyvenintas, tai bus rimčiausia saugumo garantija, tu labiau tokia bazė apgintų mūsų silpniausią karinių ir strateginių požiūrių vietą su Valkų koridoriu. Taigi Lenkija yra mūsų tikrai labai patikimas ir tvirtas partneris ir beje jis yra drąsiai kritikuoja Vokietiją, aišku, yra dideli, kritikuoja Vokietiją dėl tų dalykų, kurias aš taip pat užsiminiau. Pone Padokai. Na, aš prisijungsiu šiuo atveju tikrai. Lenkija yra mūsų labai svarbi strateginė partnerė. Mano pirmasis vizitas būtų būtent į Lenkiją. Tenai tiek pravošys pravylyvoš politinės jėgos gretose, tiek ir opozicijoje. Tikrai turiu daug gerų bičiulių jų parlamente. Ir iš tiesų jie yra pripažinę vieną ir esminį dalyką, kad Lietuvai skiriamas dėmesys, kaip tai valstybei, kuri tikrai jiems yra strategiškai svarbi, buvo nepakankamas iš Lenkijos pusės. Ir esu įsitikinęs, kad jeigu tapsiu
su prezidentu, Lietuvos ir Lenkijos santykiai tikrai bus daug aktyvesni, daug geresni, yra labai daug planų ir minčių, kaip mūsų valstybės bendra istorinė praeitis galėtų tapti mūsų stiprybę. Tai yra būtent pažymint ir paženklinant tokius svarbius įvykius, kaip pergalę Žalgirio mūšyje, kaip mūsų bendras sėkmes, o ne bendras nesėkmes. Ir iš tiesų tada tas būtų labai svarbu ir jaunimui, ir per kultūrinius renginius, ir kitus dalykus. Ir tikrai kaip prezidentas važiuočiau į Žalgirio mūšio minėjimą ir kitas svarbias datas, kurios nėra, vadinkim, formalios didžiulės kažkokios tai šventės, bet tai yra tos vietos, kai tu dalyvauji, kad tu parodai, kad tau kita valstybė yra svarbi. Ir kad tu nori jungti, nori burti. Jeigu kalbant apie karinės bazes, tai šiuo metu Lenkijoje yra 4,5 tūkstančio, 5 tūkstančiai nuolat dislokuotų Jungtinių Amerikos valstijų kareivių. Lenkija yra įsigijusi už virš 10 milijardų dolerių Patriot oro gynybos sistemą ir suvalkų koridoriaus apginamumui. Mums ypatingai svarbu koordinuoti bendri strateginiai pirkimai. Supratau. Ir Lenkija labai nori Lietuvoje nekorumpuotos politinės valdžios, su kuria galima bendradarbiauti. Ir kaip gerai, ar galbūt blogai dar iki šiol pareigas ėjo šalies vadovai. Pone Puidoką, pradėkime jūsų. Aš manau, kad su teismų sistema nuo pat nepriklausomybės aušros iš principo niekas neįvyko. Neįvyko ta prasme, kad iš tikrųjų mes neturėjome esminių permainų, išskyrus tai, kad buvo suskirstyta kiek teisėjų, kurios grandies teisme turi būti. Kiek apygardoje, kiek apylinkėje, bet tai nebuvo vis tik tai esminiai dalykai, kurie būtų pakeitę mūsų teisinę sistemą. Aš manau, visų pirma, Lietuva pribrendo esminiai revizijai, tai yra tam, kad mūsų teisinė sistema būtų vakarietiška. Tai taip visi kalba, tiek ponas Puteikis, tiek daugelis kitų kandidatų, kad visuomenės tarėjai turėtų atsirasti. Mes Seime jau turime tą projektą ir dėl jo dėjome parašus, kad jisai atkeliautų į teikimo stadiją, bet vien tik tai to neužtenka. Be abejonės mes privalome kalbėti, kad nuo generalinio prokuroro iki paprasto teisėjo privalo būti labai tinkami asmenys skiriami su nepriekaištinga reputacija. Dabar to nebūdavo, nebent teisėjas padaro avariją, na, atsiprašau, bet girtas arba panašios aplinkybės įvyksta, tik tada jisai praranda teisėjo licenciją ir teisę dirbti teisėjų. Tai aš manau, kad tai yra netoleruotina, kad tai turi būti ta profesija, kuri yra labai gerbiama visuomenėje ir be abejonės pats teisėjas turi saugoti savo darbo vietą. Tai vėlgi sugrįžkim prie mano siūlymo. Kalbant apie politinę korupciją, nei viena valdžia Lietuvoje nieko nepadarė, kad būtent politinės korupcijos stambaus masto, pabrėžiu, politinės korupcijos būtų mūsų valstybėje mažiau. Laikas, pone Puteiki. Ukrainos pavyzdžiai yra neblogi, kadangi jie turi didelę korupcijos problemą, kaip ir mes turime, tai jie daugybę gerų dalykų atrado, pavyzdžiui, kad ypatingai prokurorai turėtų būti skiriami ne generalinio prokuroro, Lietuvos masteliu tai galėtų būti, pavyzdžiui, Seimas juos skirti. Dabar mes turim formaliai pavadintą ypatingo prokuroro tokį kaip institucijos pavadinimą, bet realiai jis yra vis tiek ir pavaldus generaliniam prokurorui. Aišku, mes matysime dabar vykstančias Eligijaus Masiulio bylose. Mes pažiūrėsim, kaip šita institucija veikia. Kol kas liktai jokių mes nematome, kad šita sistema šlubuotų, bet vis dėlto neveltui, kokie, pavyzdžiui, prancūzai, generalinė prokuratūra yra atidavę teisingumo ministerijos pavaldumai, kas čia Lietuvos elitui politiniam ir apžvalgininkam atrodytų kaip reiškia šventvagystė, bet tai iš tikrųjų tai yra galimybė gyventojams tiesiogiai veikti teisingumo klausimus per politikus, kurie tampa teisingumo ministrais. Tai toks modelis yra visam pasaulyje, labai gerai atsiskleidžia teismų sistemoje, tarėjai yra visuomenės kontrolės institutas, jis yra visur, Europoje yra visur išskyrus Lietuvą, 93 metais ją panaikinam, na, džiaugiuosi, kad galų gale visi sutarė, kad tai turėtų grįžti. Labai gaila, kad Skvernelio vyriausybė yra įrašiusi projektą tik tai kadencijos pabaigoje, bet aš tikiuosi, kad šitie debatai prezidentiniai ir kiti rinkimai paspartins šitos labai svarbios institucijos sugrąžinimą, kuris išspręstų korupciją teismų. Mose žymiai labiau negu kitos priemonės. Trumpai replikuoju ponui Puteikiui, kad ko gero neturėjo laiko įsigilinti, bet vis tik tiek Ukrainoje korupciniai teismai, tiek kitose trečiojo pasaulio šalyse funkcionuoja silpnai, jie yra nepasiteisinę. Ukrainoje taip pat 2/3 visuomenės jais nepasitikė. Taip kad kol kas Ukrainoje kova su korupcija deja vyksta nesėkmingai ir visi mano draugai tiek Radoje, tiek paprasti ukrainiečiai tą pažymi. Mindaugas kabinėjasi prie mano žodžio, aš nekalbėjau apie teismų sistemą Ukrainoje, aš kalbėjau apie generalinio prokuratūros struktūrą, kurie ypatingai prokurorai nėra pavaldus generaliniam prokurorui. Tik tiek.
Supratau, regioninė politika ir emigracija. Turime mes regioninę politiką, ar neturim ir kaip ją stabdyti, ponia Puidokai, nuo jūsų pradėkime? Na, visų pirma, mes turėjome puikią regioninės politikos programą, su kuria atkeliavo tiek Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga į Seimą, tiek ir turėjo dirbti pagal ją šį vyriausybę. Deja, to darbo rezultatų ir vaisių mes nematome. Iš esmės, Lietuvoje viskas yra koncentruojama į Vilnių ir dabar dar sėkmingai na, pritraukiant investicijas į Kauną, bet regionai merdi. Tai yra tokia realybė ir šioje vietoje mes privalome turėti visiškai kitokį požiūrį į regioninę politiką. Šiuo metu jo nėra, yra didžiulis vakumas, vadinkim, sprendimų šioje srityje ir aišku, viską reikia pradėti nuo smulkių ir paprastų dalykų. Tai visų pirma, be abejonės turi būti tiesioginiai seniūnų rinkimai, nes kada žmonės gali viską spręsti būtinės problemas žemiausioje grandyje patys, jie ima pasitikėti savo valstybę. Jeigu mes diversifikuotume nukreipiamas investicijas į visas laisvos ekonominės zonas ir visas, sakykime, investicinės zonas mūsų regionuose, be abejonės investicijos visos nenusiestų vien tik tai sostinėje ar Kaune. Mes privalome dirbti tą linkmę ir tada rezultatai bus efektyvūs, bet šiandienai tiek Investuok Lietuva, tiek Versli Lietuva vis tik tai koncentruojasi ir siekia rezultato lengvesniu būdu. Kitas dalykas, tas labai svarbus, tai yra europinė parama. Vis tik tai, kalbant apie europinę paramą, mes dirbtinai susikėlėme savo rodiklius ir šito išdavoje mes turėsime sekančioje Europos Sąjungos paramos perspektyvoje daug mažesnę finansinę paramą iš Europos Sąjungos. Tai yra labai didelė bėda, mes privalome nukreipti paramą į realius tvarius dalykus regionuose. Tik tai tada iš jos bus nauda, o nebus kaip Portugalijoje daug kelių, kurie yra nutiesti į niekur. Lenkija vėlgi puikus pavyzdys, kas yra regioninė, tikra regioninė politika. Tai pavyzdžiui, valdžia rūpinasi, kad biudžetinės įstaigos, kurios turi mažėti dėl, pavyzdžiui, sociologinių ir demografinių problemų, kad tie žmonės liktų su darbu ar būtų perkelti į kitą vietą. Nuvažiuokime į Punską, mes rasime Punsko savivaldybės tarybą, mes rasime Viršaitį, kurie rūpinasi, kad, pavyzdžiui, du atleisti mokytojai dėl mokinių skaičiaus mažėjimo gautų darbą kitose valdžios institucijose. Lietuva valdžių išvis neturi, vienintelė Europos valstybė, turinti tik vieno lygmens savivaldą yra Lietuva. Vėl 93 metais kartu su tarėjais panaikino šitą esminį demokratijos punktą ir šitas punktas yra labai svarbus regioniniai politikai. Tai antras dalykas, kad mes iš esmės Lietuvos politikai nesirūpina, kad Europos Sąjungos parama pirmiausia keliautų į tos rajonus, iš kuriuose labiausiai mažėja gyventojų skaičius. Mes uždarinėjame ligoninės, mes uždarinėjame mokyklas, mes uždarinėjame urėdijas, nors kai mums prisėmė pristatė urėdijų reformos planą, buvo pasakyta, kad bus atvirkščiai iš Vilniaus bus iškeliamos darbo vietos. Tai ketina, jo, bet laikas ketino. Jo, laikas eina, mes šitų žingsnių nematom, taigi aš manau, kad vėlgi gerai Lenkijos ir kitų šalių patirtį pritaikius, sugražinus renkamus valdžius arba pavadinkimus seniūnijas. Aš dar tik norėčiau patikslinį klausimą, kaip stabdyti emigraciją, kokius receptus turit? Tai trumpai po minutę, ponė. Latvijos ir Lenkijos BVP vienam gyventojui tapatus Lietuvos BVP. Reiškia, mūsų ekonominė galia pas mūsų ir kaimynų yra vienoda. Bet algos, pensijos ir išmokos neįgaliem arba sergantiem žmonėm yra 100, 150, 250 eurų mažesnės. Tai rodo, kad pas mus yra blogai paskirstami pinigai. Blogai, ta prasme, neteisingai paskirstami pinigai. Jie atitenka turtingiausiam, daugiau negu Latvijoje arba Lenkijoje, o tie, kurie uždirba mažiau, atitenka mažiau. Tai yra dėl Lietuvos politinio elito nuostatos, kad Lietuva turėtų būti mažų algų šalis, į kurią skuba visos tarptautinės korporacijos, nes čia mažiau išlaidų algom. Deja, lietuviai skuba pas tas korporacijas į užsienį ir nesutinka su tokia Lietuvos politinio elito vizija. Taigi šitą viziją reikia sugriauti, BVP produktą perskirsti taip, kad mūsų algos būtų tą pačios, kaip Latvijoje ir Lenkijoje, tų pačių išsilavinimo kvalifikacijų žmonėm. Tada emigracija sumažės, nes tai yra vienintelė, tai yra pagrindinė emigracijos priežastis pagal sociologų apklausas. Pone Puidokai. Pirmas dalykas tai darbo vietos, jos privalo būti kuriamos tiek žemos pridėtinės vertės sektoriuje, tiek ir aukštos pridėtinės vertės sukuriančiose sektoriuose, nes žmonės pasiskirsto ganėtinai tolygiai, mes negalime kalbėti, kad mes remiame vien tik tai aukštos pridėtinės vertės sektorius kaip po tokius. Be abejonės švietimas privalo realiai funkcionuoti nemokamas mokslas aukštasis mūsų jaunimui, nes mes turime kuo daugiau jaunimo ir jaunų žmonių išlaikyti Lietuvoje, jeigu mūsų ir kokybė, ir kaina
bus netokios, kokios yra kaimininėse Baltijos jūros regiono šalyse, natūralu bus taip, kaip dabar jauni žmonės rinksis studijuoti užsienyje. Kalbant apie vyriausybės veiklą, tai be abejonės mes privalom įveiklinti triple helix spiralę, kada yra vyriausybės strateginė veikla, labai aiškiai nubrėžtos kryptis, kokius pramonės šakas, kokius industrinius sektorius vyriausybė remia. Tada yra labai aiškus susitarimas su verslu, verslo konfederacijom, darbuotojų profsąjungom, universitetais ir mokslo ir tyrimų centrais. Tik tai tokiu būdu bus galimybė turėti tvarų ekonominį augimą. Kiek valstybė čia turėtų kištis ir ar turėtų ir kaip galėtų bei turėtų padėti, pone Pudokai, nuo jūsų? Dėkui, iš tikrųjų puikus klausimas. Mano rinkiminėje programoje yra labai aiškiai vardinta, kad stipri šeima, stipri valstybė yra valstybės prioritetas. Turim sukurti Lietuvoje tokias sąlygas šeimoms, kad tai būtų geriausios sąlygos iš visų ES šalių arba bent jau vienos iš geriausių. Mes turime pavyzdžių puikių tiek Vengrijoje, tiek Lenkijoje, kur yra apmokama tiek vadovėlių įsigijimas, tiek šeimos, kurios turi po du ir daugiau vaikų, yra atleidžiamos nuo mokestinės naštos, yra padedama įsigyti būstą regionuose tokiems žmonėm, be procentinės palūkanos yra suteikiamos tokiems tokio būsto įsigijimui. Tai yra vienintelis kelias, nes valstybė be žmonių, valstybė be jaunų šeimų yra ta valstybė, kuri yra mirštanti, merdinti valstybė. Jeigu mes norime išeiti iš to uždaro rato, mes privalome viską daryti, kad šeimoms aplinka Lietuvoje būtų saugi, kad valstybė būtų pagalbininkas, kuris padeda, nepadrapsto po 10 ar 20 eurų, kaip tai yra dabar padaryta su vaiko pinigais, bet veikianti sistema komplekse. Lenkija taip ir daro. Nėra vien tik tai tas 100 eurų, kur yra pagalba vienam vaikui, bet yra kompleksinės priemonės, kurios iš tiesų padeda šeimoms ir skatina jas auginti vaikus ir gyventi Lenkijoje. Lietuvos politinio elito nemėgstamas Vengrijos vadovas Orbanas, atsiskaitydamas parlamentui kasmet, pateikė skaičius, kur tų skaičių viršūnėje yra, kiek sumažėjo pajamų nelygybė šeimose, kiek padidėjo galimybė gauti aukštąjį mokslą, labiausiai nepasiturintiems gyventojams, tautinėm mažumom, kiek padidėjo pragyvenimo skaičius, vaikų skaičius šeimose, gimstamumas, kiek pagerėjo demografiniai rodikliai, kiek sumažėjo migracija. Lietuvos politikai tokios statistikos netaiko ir tai yra didžiulė problema, nes Lenkai eidantis Vengrijos keliu, padidindami vaiko pinigus iki labai tikrai įspūdingų sumų, jie pasiekė tokį ekonominį efektą, padidėjo BVP, didėjo BVP smarkiau negu kaiminėse šalyse, didėjo vartojimas smarkiau, didėjo šeimos ūkių pajamos, mažėja sergamumas, prailgėja amžius, mažėja migracija. Tai yra užsienio mokslininkai, Lietuvos ekonomistai teigia, kad šitas Lenkijos eksperimentas labai aiškiai rodo, kad gerėja Lenkijos gyventų savijautą, jų sveikata, jų, sakysim, džiaugsmo lygis, ane, didėja jų ekonomika, vienu žodžiu, valstybė vystosi. Tai čia yra labai sektinas pavyzdys ir mes jo turėtume maiti. Supratau, privalomi skiepai vaikams reikalingi ar ne? Čia po minutę, ponia Puidokino, jūsų. Esu giliai įsitikinęs, kad privalomi skiepai būtų prastas sprendimas, dėl to, kad tai verstų tas šeimas, kurios nepritaria tokiam sprendiniui, slėpti tikrąją situaciją, ieškoti įvairių užkulisinių susitarimo būdų. Šiai dienai, kalbant apie skiepus, aš matau realią grėsmę tame, kad iš tikrųjų iš Ukrainos, kur buvo visuomenės paskiepimo lygmuo labai žemas, atkeliauja pas mus tymai ir iš tikrųjų tai yra didelė problema, bet mes niekaip nedarome nieko, kad na, tie bent jau atvykstantis į mūsų šalį ukrainiečiai būtų tikrinami, kad iš tikrųjų tas užkrato židinys nesiplėstų. Aš esu už tai, kad vaikai būtų skiepiami, bet būtų skiepiami kokybiškais skiepais, kad prieš paskiepijant vaiką, ką kalbėjau su daugybė medikų, kad iš tikrųjų atsirastų privalomas tyrimas, vaiko kraujo tyrimas, kuriam būtų nustatoma vaiko imuninė būklė, kuriame būtų nustatomas vaiko alergiškumas ir tada tėvai daug ramiau rinktųsi skiepimasi, jeigu žinotų, kad jų vaikas nėra alergiškas ir jam negresia pašalinės reakcijos. Viską galima individualizuoti. Jeigu dalis tėvų bijo tų skiepų, visada galima asmeniškai su jais padirbėti. Lietuvoje labiausiai trūksta visose grandyse, kur valdžia turi kontaktą su žmogaus asmeniniu gyvenimu, trūksta individualaus darbo. Tai jeigu aš bijau eiti pas dantistą, ne, tai visadagi gali kažkas paaiškinti, kad ten bus nuskausminta. Jeigu žmonės bijo skiepyti savo vaikus, sako, gal mano vaikas alergiškas, visada galima tam vaikui atlikti papildomus tyrimus. Jeigu tik yra noras, tai aš manau, kad valstybė turi užtikrinti, kad visi būtų paskiepyti, bet tam nereikia taikyti prievartos, tam reikia taikyti įtikinėjimą, tyrimus ir darbą su žmonėm tiesiog.
tai jūs būtumėt prieš ir vienas kitas prieš privalomus skiepus. Aš supratau, gerbiamas Puteikis palaiko mano poziciją, kad tyrimai. Bet aš pasisakau už tai, kad būtų taikomas tam tikras spaudimas, tam tikras šautų vamzdis kulkai. Na, pavyzdžiui, reiškia, jūsų vaikas neskiepytas darželėje, ne, prašau atvykti pokalbiui. Atvyksta, klausykite, o kas atsitiko, jūs bijote, ne, jūsų vaikas alergiškas, gerai, padarome planą. Kaip čia mes šitą problemą spręsim? Psichologinė pagalba, Lietuva mažiausiai suteikia psichologinę pagalbą, didžiausias savižudybių skaičius. Tai žmogų reikia mylėti. Valstybė turi spausti, bet turi ir mylėti. Supratau, ponia Puidoka, pradėkime nuo jūsų. Jūsų pirmasis klausimas ponui Puteikiui, atsakymui pusantros minutės taip pat. Na, iš tikrųjų, ponui Puteikiui norėčiau paklausti, ką jisai darytų kaip prezidentas, stiprindamas Lietuvos krašto apsaugą. Ir gynybos politikos srityje. O pirmiausia, paraginčiau partijas pakeisti susitarimą ir nebesiekti 2,5 procento nuo BVP gynybai, o grįžti prie normalaus NATO rekomendacinio standarto, tai yra 2 procentų. Antras dalykas, pasiūlyčiau politikam, parlamentui, pakeisti likščiolinę praktiką ir sustiprinti pinigų skaičių iš to procento gynybai algoms, grubiai pasakius. Ir trečias dalykas, bandyčiau įtikinti, kad įsigijimai pirmiausia turėtų vykti iš Jungtinių Amerikos valstijų, o ne iš Vokietijos, tol, kol jinai su Rusija draugauja dėl šitų Nord Stream'ų. Ir taip parodyti, maža šalis paspausti gal negali, bet galbūt kartu su kaimynais, pavyzdžiui, mes galime tokį dalyką daryti, yra paspausti Vokietijos karinės pramonės lobistus, a mes pirksim kartu su Lenkais pirmiausiai iš amerikiečių. Ir aš manau, kad tas draugavimas su amerikiečiais mums suteiks žymiai didesnį saugumo garantijas, negu visų. Bet aš tikrai suprantu, kad jūs sumažintumėt lėšas įsipareigojimams NATO. Nu tai klausykit, absurdas reiškia. Tai jeigu mes jau kitais metais antri NATO, ane, vienam gyventojui pagal biudžeto eilutę, tai kodėl Lietuvos elitas griūdamas siekia 2,5. Nieks neprašo. Tai palaukit, tas ką reiškia 2,5? Vienasi, mes nuimam nuo švietimo, nuo kultūros, nuo socialinės apsaugos. Iš kurgi mes paimsim? Reiškia, tai absurdas. Tai, supratau. Ir žmonių savijauta yra labai svarbi patriotizmui ir gynybai. Tai jeigu Lenkas jaučiasi laimingas, kad valstybė sutvarkė pajamų nelygybę, reiškia, sumažino nelygybę, ne, ir jis yra laimingas karys, ne, jis turi ką gintis, gina savo šeimos laimę. Supratau. Reiškia, emigruojantis lietuvis, ką jis gins, ką ukrainiečių šauksime kariuomenę. Ponia Padok, jūsų antrasis klausimas? Antrasis klausimas, tai iš tikrųjų pirmi trys darbai, kuriuos jūs atliktumėte taipęs prezidentu. Paprašyčiau Seimo tarėjus gražinti iš karto, o ne 20-ais metais. Kuria prasme gražinti? Sugražinti teismų, jie 23-ais metais buvo panaikinti. Įsigaliojimas, kad būtų. Taip, paprašyčiau, kad būtų sugražinta renkamos seniūnijų tarybos, valščių tarybos, kaip be pavadinsim, taip nesugadinsim, kad tai būtų irgi padaryta dabar pat, kiek įmanoma yra greičiau. Ir trečias dalykas, vis dėlto paraginčiau vyriausybę ir Seimą pakeisti Kukuraitį ir pakeisti. Dar aš pridėčiau ir trečią ministrą, kurį minėjau. Aš dar pasiūlyčiau pakeisti ir finansų ministrą, nes jo ta libertari politika iš tikrųjų didina emigraciją. Supratau. Jūsų klausimai du, ponui Puidokui. Kokie būtų jūsų santykiai, kokie jūs siūlytumėt užsienio politiką su Maskva, su Maskvos antvarka? Kalbant apie Rusiją, tai iš tiesų aš daug sykio esu kalbėjęs, kad Lietuva kaip maža valstybė privalo remti Jungtinių Amerikos valstijų kaip strateginio partnerio poziciją Rusijos atžvilgiu. Aš manau, kad tai yra išmintinga. Tuo atveju mes palaikome savo strateginius partnerius, bet kartu neišsišokame su dar agresyvesnė pozicija, negu kad turi Baltieji rūmai. Tokiu būdu Lietuva, na, gali save pozicionuoti kaip tas geopolitinis tarpininkas, tiltas, kuris gali vis tik tai padėti Jungtiniam Amerikos valstijom tiek ekspertais, tiek savo žiniomis istorinio konteksto supratimu, kultūrinio konteksto suvokimu Vašingtonui, nes iš tikrųjų jiems tokių ekspertų ir žmonių labai ir labai trūksta. Per mano vizitus tiek kongrese, tiek Pentagone turėjau daugybę pokalbių, kuriuose išaiškėjo, kad tai, na, yra viena iš Jungtinių Amerikos valstijų silpnybių, būtent tų ekspertų, kurie gerai išmanytų Rusiją, trūkumas. Antrasis jūsų klausimas.
Susidaro įspūdis, gal jis yra klaidingas, kad jūs daugiau atakuojate per debatus Skvernelę, negu, pavyzdžiui, Nausėdą. Jums Nausėda primtinesnis jo politinės nuostatos ir programinės? Na, čia žinot, čia toks labiau toks ar gal... Ar tai buvo mano klaidingas įspūdis? Aš manau, kad tai yra daugiau toksai tikrai klaidingas įspūdis ir iš tiesų debatų formatas, kuris yra LRT, labai sunkiai leidžia mums turėti normalius debatus. Vat mano dėdė, amerikietis Frederick Osborne Earl, jisai gyvena Lietuvoje, stebėjo debatus ir jisai sako, žinot, Lietuvoje jūs neturite tikrų debatų. Tai aš vėlgi galiu tą patį pasakyti, kad mes tikrų debatų dėja, LRT eteryje neturime, dėl to, kad kai yra 9 kandidatai ir po vieną minutę skiriama, tai tikrai tu nesugebi apriepti nei visų temų, nei su kiekvienu kandidatu padebutuoti esminėmis temomis, bet aš manau, kad aš pakankamai esu kritiškas tiek, kalbant apie bankų visos skolinimus skandalus, bet aš vėlgi esu labai objektyvus kaip žmogus ir aš suprantu, kad ponas Nausėda, dirbdamas skandinaviškam banke patarėjų, jisai nebuvo tas žmogus, kuris, vadinkim, na, kurį galima būtų laikyti atsakingu už žalingus priimtus valstybės sprendimus, kurios priėmė Kubiliaus vyriausybė ir ponė Šimonytė, kai buvo skolinamasi už daug didesnės negu 9% palūkanas iš privačių bankų, bet ne iš tarptautinio valiutos fondo kaip Latvija už 3%. Tai normalu, kad mano didesnė kritikos dozė tenka būtent ponė Šimonytei arba tam pačiam ponui Skverneliui dėl to, ko vyriausybė nepadaro, kas buvo įsipareigota mūsų rinkiminėje programoje. Ačiū už klausimus, ponia Puteikį. Koks būtumėt prezidentas ir kaip apibūdintumėte savo valdymo stilių? Drasus, drąsiai greunantis likščiolinio Lietuvos politinio elito stereotipus, apie kurios aš šitoj laidoj ir kalbėjau. Prezidentas turi labai aktyviai kištis į vidaus ekonominę politiką, siekdamas sumažinti pajamų nelygybę, nes tai yra pagrindinė Lietuvos problema sukelianti emigraciją. Sudarėmiuosi Vokietijos pavyzdžių po antro pasaulinio karo. Iš tikrųjų, Vokietija buvo sugriauta, kai kurie miestai buvo subombarduoti, kaip Dresdenas praktiškai iki pamatų. Ir kas atsitiko? Jie išsirinko stiprų vadovą, kuris paskyrė labai atsakingą, griežtą ir principingą generalinį prokurorą. Tai aš manau, kad aš būčiau tas prezidentas, kuris sugražintų mūsų valstybės žmonėms teisingumo pojūtį į šią valstybę. Tie žmonės, kurie yra kalti dėl stambaus masto politinės korupcijos, dėl milijardinių išvoktų lėšų, taip kaip ir Silvio Berlusconis atsidurtų kalėjime. Dėl to, kad tai yra vienintelė išeitis, kad toliau mūsų valstybė nebūtų išvagiama, o žmonės nebūtų priversti toliau emigruoti. Paskutinių reitingų duomenimis kandidatą Naglį Puteikį palaiko 2,2% rinkėjų, poną Mindaugą Puidoką procentas ir 40% apklaustųjų. Kitos apklausos irgi rodo panašius skaičius. Kaip realiai vertinat savo galimybės, ponė Puidok, nuo jūsų pradėkime? Aš vertinu savo galimybės labai gerai, dėl to, kad viskas priklausys nuo to, ar Lietuvos žmonės bus pribrendę tam, kam pribrendo Ukrainoje, tai yra naujo kandidato, naujo veido pergaliai ir realioms permainoms valstybėje. Kalbant apie apklausas, aš esu visą gyvenimą dirbęs politologu, aš jomis netikiu, dėl to, kad Lietuvoje daromos yra nuolat milžiniškos klaidos, kalbant apie apklausų kokybę. Aš pasiremiu Seimo rinkimų apklausą, kai mano studentai ir savanoriai štabe atlikinėjo apklausą, mes padarėme apklausą, kurios paklaida buvo 0,5% nuo gautų rezultatų per Seimo rinkimus. Ir mes matom visų lyderiaujančių agentų tūrų, kurios prognozavo socialdemokratų pergalę, o rinkimai baigėsi jų visišku fiasko. Ir tokių klaidų nuolat, na, kad apie tą pačią Lenkų rinkimų akciją, nuolat yra prognozuojama vos keli procentai, o jie gauna 7. Tai aš vėl tik tai pavyzdys, kokios milžiniškos klaidos. Aš manau, kad balsuos žmonės, daugybė žmonių, koks trečdalis dar nėra apsisprendę, už ką balsuos ir tą sprendimą priims greičiausiai per paskutinę savaitę arba pačią balsavimo dieną. Ir aš tikiuosi, kad jie priims sprendimą, kuris nulems ilgalaikius mūsų valstybės pokyčius. Prieš 5 metus apklausos rašė man 1%, gavau 9. Tai, bet čia daugiau nei 9, nevykime. Na, detalės. Esmė yra, manau, kad Seimas iš dalies kaltas, kad nereglamentuoja apklausos bendrovių darbo. Jos apklausė nuo 16 iki 25 metų. Didžiausias tankumas yra 35-45 metų.
Tuo tarpu rinkimuose dalyvavo visiškai kiti segmentai. Dalyvavo nuo 18 iki 100. Pavyzdžiui, segmentas nuo 75 iki 100 beveik visi ateina į rinkimus arba negali vaikščioti, pasikviečia balsadėžę. Tai tas pakankamai iškreipė vos ne iki 10%. O plus, atkreipkim dėmesį, apklausėme taip pat ir tie, kurie neįs į rinkimus, kurie sako, aš neįsiu, arba aš neapsisprendęs. Lietuvoje rinkimuose dalyvavo 50%. Jeigu perskaičiuojam pagal segmentus nuo 18 iki 100, atsižvelgiam į tankumą ateimo, ir paimame tik tai tuos, kurie atsakė į klausimą, kad tikrai ateisiu ir tikrai balsuosiu, mes pradėjom artėti prie objektyvesnių, reiškia. Bet čia įstatymų reiktų sureguliuoti. Čia labai maža konkurencija, nes Lietuvoje labai maža rinka ir yra vos kelios apklausų bendrovės. Tai yra problema. Kad aš atpažįstu per iš penkerius metus mano pradėtas idėjas, pavyzdžiui, dėl pajamų nelygybės mažinimo, aš padėjau atpažinti beveik pas visus kandidatus. Gerai. Aš vieną iš savo misijų atlikau, aš primečiau darbotvarkę, pakeičiau darbotvarkę. Pone Puteiki, su kuo matytumėt save antrajame ture? Manau, kad su Skverneliu. Supratau, pone Puteiki. Manau, kad tektų kautis su ponia Šimonyte ir aš tikrai laimėčiau. Supratau, jeigu jūs nepapuolat į antrąjį rinkimų turą, ką palaikytumėt? Pradžiai reikia žinot, kas papuls. Na, iš kitų likusių... Akivaizdu, kad palaikyčiau tą kandidatą, kurio antisisteminės pažiūros būtų pačios griežčiausios ir kuris būtų ryštingiausiai nusiteikęs kovoti su dabartinė politinė sistema, kuri taip mūsų tėviniai pakenkė. Kuris tai būtų vienas iš aštuonių? Na, pavyzdžiui, ponas Juozaitis. Supratau. Tas, kuris pasisakys labai aiškiai už pajamų nelygybės mažinimą. Kol kas nei vienas iš jų to aiškiai nesuformulavo. Gerai, bet gal kuris, dar suformulos. Bet dar... kuris iš dabartinių pozicijų... Na, jūs šalia jūsų sėdžių, kuris dar, nuolat formuluoja. Ne, tai, kuris iš aštuonių? Aš palaikyčiau tą, kuris į pirmą vietą įrašytų. Nu, bent jau į antrą šitą dalyką. Kol kas dar liko penkeri debatai, kol kas nematau. Gerai, bet kuri iš aštuonių, na, ponas Pudokas varno, kad tai būtų Juozaitis antrajame ture, ką jūs palaikytumėt? Ne, aš dar nematau. Aš noriu priversti kandidatus labiau akcentuoti šitą vietą. Pasižiūrėsim. Supratau, laukti liko visai nebedaug, mažiau nei 3 savaitės iki pirmojo rinkimų rato. Ačiū, kad atvykot pas mūsų studiją. Delfi dienos žiūrovus, kviečiu ir toliau likti su mūsų portalu. Pasimatysime Delfi dienoje.